Tvarumas – tai galimybė tenkinti mūsų poreikius šiandien, neatimant šios galimybės iš ateities kartų. Maisto gamybos grandinė yra viena didžiausių taršos ir klimato kaitos sukėlėjų pasaulyje. Mes turime tai pakeisti. Auga – ekologiškas maistas be kainos gamtai. Čiuliai, labas rytas, kaip ir kiekvieną sekmadienį, mes kalbame mano laidoje apie tvarumą. Tai šį rytą pasikviečiau Tomą. Labas, Tomai. Sveikas, Alfai. Tomas yra ta žmogus, kuris atstovauja ypatingą kosmetiką, kuri yra tvari. Ir ką reiškia tvari kosmetika, mes šiandien ir pakalbėsim. Ir kodėl kulinariniai laidoj kosmetika, irgi sužinosite. Taip, Tomai, tai pradėsiu nuo to, kiek jau metų dirbi su šitą kosmetiką? Nei daug, nei mažai. Spalio mėnesį bus 8 metai. 8 metų. Taip. Lojalumas šiais laikais yra tikrai didelė vertybė, tiesa? Aš, nežinau, pats net neskaičiuoju tų metų, nes atrodo, kad viskas tiesiog bėga ir lekia. Ir toks jausmas, kad atėjau tik tai vakar. Vakar turėjom didelį renginį, nes mano pirmą dieną buvo didelis renginys, skirtas kirpėjom. Ir nežinau, tie 8 metai, sakau, va taip praėjo. Aš 10 metų su šiuo prekiniu ženklu. Gal pasivyti. Gerai, žiūrėk, mes turim daug įvairiausių produktų prisidėję ant stalo. Ir vynogės, ir pomidorai, ir lašiša, ir špinatai, ir kitokių įvairiausių ingredientų. Kiek tai susiję, ir aš žinau, kad būtent jūsų produktas yra vienas iš tvariausių, bet mes kalbam ne tik apie pakuotę, bet ir apie sudėtį. Ir labai dažnai dabar Lietuvoje ir apskritai pasaulyje manipuliuojame to tvarumo, ne? Tikrai taip. Tai kodėl jūsų kompanija nemanipuliuoja to ir tai yra iš tiesų? Tai yra itališkas brandas ir mes žinome, kokie yra italai, ar ne, jie labai didelį turi kultą būtent su maisto gaminimu. Taip. Tai manau, taip labai fainai mes įsiterpiam su plaukų kosmetika, nes tai yra tik tai išskirtinai Italijoje gaminamas produktas, Parmos tarp kitko mieste. Viena laboratorija, viena gamykla ir viskas atkeliauja būtent iš ten. Ir kuom yra smagu, kad yra ne tik tai pakuotė pati tvari, bet ir filosofija daugiau už pakuotės ir produktų ingredientų. Tai bendravimas su žmonėm, kai mes atsižvelgiam į gamtą, kiek mes įskiriam dėmesio, nes mes, nu, natūralu, paimam kaip pavyzdys pomidorą iš vienos linijos mūsų, ar ne, kuris padeda plaukui atsistatyti po plaukų dažymo. Tai mes ne tik, kad padedam plaukui, bet mes ir mylime ir gerbime gamtą. Tai va, tas, manau, irgi labai svarbu. Gerai, tai jeigu kalbėti apie pačią sudėtį visų šito ingrediento, ne, mes kalbėjom truputį prieš laidą, kad labai dažnai irgi manipuliuoja visiškai bio, natūralus, ne, tai ta dažnai kosmetika būna ta, kada atidarai kaip ir grietinė ir jinai sugenda po 3-4 dienų. Tikrai teisingai. Mes pagaminti ekologišką kosmetiką tikrai galim ir tas tikrai yra įmanoma šiais laikais, tik tai, kad yra momentas, kad jo, mes atidarom ir tas produktas sugenda. Visiškai teisingas pavyzdys, kaip jūs ir pasakė, yra su grietinė. Grietinė pastovi kurį laiką, jeigu jinai yra iš ūkininkų, močiutė spausta, jinai natūralu, kad žymiai greičiau sugenda negu ta, kuri yra pardavinėjama parduotuvėje. Tai čia yra tas pats su produktais. Jie yra maksimaliai švaros, kiek tai yra įmanoma. Juose yra labai daug natūralių ingredientų paimtų iš gamtos, kurie tarp kitko irgi labai įdomus faktas yra auginami tvariai. Tai reiškia, kad jeigu vynogė yra auginama be jokių pesticidų, pridėtinių ten trašų ir taip toliau, tai aiškia, netgi pati vynogė, kuri įeina į ingredientą, jinai yra švari. Aiškia, jau pagrindinis ingredientas įeinamas į produktą, jisai jau yra švarus. Tai pagaminti produktą taip mes galim švaru, bet kaip mes ilgai jį naudosim, tai bus labiau netgi švaistimas, negu įdėsim kažkokių tai cheminių elementų, kurie yra irgi švarus. Labai yra svarbus momentas, kokią mes kosmetiką naudojam ir kaip jinai yra pagaminta ir kokie ingredientai yra naudojami. Bet kitas momentas yra tas, kas ateina pas mus iš vidaus. Tai reiškia, kaip mes maitinamės, kaip mes gyvenam, ar mes sportuojam. Ta prasme, kokia mūsų yra gyvenimo, pavadinkime taip, filosofija, kaip mes žiūrim į gyvenimą, ar ne. Tai va, ką mes darom irgi, mes irgi šviečiam žmonės, kad okei, yra produktas geras, bet mums reikia nepamiršti ir taip, kaip mes gyvenam. Nes labai natūralu ir labai daug žmonių pagauna tą momentą, kad
Jeigu aš blogai maitinuosi, nu, tiesiog eina, supranta žmonės, kad aš tarkim blogai maitinuosi, prasideda įvairios problemos. Prasideda plaukų slinkimas, plaukai pradeda sausėti ir taip toliau, taip toliau. Begalės problemų atsiranda ir viskas susideda nuo to, ką mes valgom. Kaip mes, ar mes turim stresą darbe, ar mes sportuojam ir taip toliau, taip toliau. Tai kaip tu teisingai pasakėjai, tai yra visiškai kompleksas. Produktas, ką gali padaryti, jis mums gali tik tai padėti, išvengti plaukų slinkimo ir taip toliau, taip toliau. Bet pats principas yra kompleksas. Jeigu yra geras maistas, sveika gyvensena ir yra tvarūs sveiki produktai, tai yra labai geras derinys. Turėti gražius plaukus. Taip, o klausimas dar vienas būtų toks, kokius tu pastebėjai per tuos 8 metus, ką lietuviai dar daro gal kažką labai klaidingo arba yra tam tikri mitai, nes, žinai, vienai per kitaip, mano vienas iš pseudonimų yra virtuvės mitų griovėjas, tai mes greuname tam tikrus stereotipus, pavyzdžiui, kad su mediniu šaukštu galima maišyti tą tešlą ir nieko ten neatsitiks, kad galima namuose bartis geriau nereikėtų, bet jeigu bariesi ir mėlynė tešla kažkur guli, vis tiek jinai pakils ir tai nieko tokio blogo nebus. Ar yra kažkokių tai mitų, kuriais galėtume pasidalinti su žiūrovais, kad tarkim kondicionierių būtinai reikia nuplauti ten po tiek laiko? Mitų faktas, kad yra. Natūralu turbūt kiekvienoj sferoj tų mitų pilna ir begalė yra. Tai aš galiu tokius paneigti kelis niuansus, kad pavyzdžiui būna žmonių tiesiog natūrali tokia būsena ir tokia mintis, kad jeigu aš, pavyzdžiui, palaikysiu kaukę kondicionierių ilgiau negu prašo gamintojas, bus geriau. Vieni, kiek žinau, netgi būna užsitė po kaukę, prasišukuoja, eina net miegoti. Tai nuo to, kaip mes ilgai laikysim, nuo to mums niekas nepasikeis. Galim tik nebent savo tokią idėją įsivaryti ir galvosim, kad tai veikia. Bet iš tikrųjų, tą, ką gamintojas nurodo, tai aiškia, jisai ne šiaip susugalvoja, jisai padarė daug tyrimų, daug skirtingų plaukų išbandė ir kondicionierius kaukės visada prisiminkit, kad laikykit tiek, kiek prašo gamintojas. Daugiau tikrai to daryti nereikia ir jis tiesiog ne tai, kad švaistot produktą, ne tai, kad švaistot savo laiką, bet tiesiog darot bereikalingą dalyką. Kaip taisyklingai užsidėti tą šampūną ant šlapių plaukų ir kiek reikia masažuoti, va šitas dalykas. Nežinai, mes, žinai, bičai, bam, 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 viskas. Ne, ir nuplaunam. Ar reikia visgi kažką pamasažuoti, ar čia yra vėlgi, jeigu tau patinka, tai gali tą dalyką padaryti, bet šiaip, jeigu ten nebuvai kažkur, tai miškuose ir nebuvai nearei bulvių nekasė ir ten kažkokiu tai nėra labai daug pušų spiglių, tai gali labai greitai tą dalyką padaryti. Arba lėjus ant galvos jau pagaminimo spurgos. Ok, tai mintis yra paprasta. Mes turėjom tokius mokymus Parmos mieste, Italijoje, tai buvo labai įdomus experience'as, tokia patirtis, kuomet mums treneriai darė tokią vadinamą galvos procedūrą nuo slinkimo, tiesiog buvo įdomu išbandyti, pažiūrėti, kaip viskas veikia. Tai buvo, tarp kitko, labai daug dėmesio buvo skirta būtent iš plovimui galvos odos, nes labai daug problemų ir prasideda nuo blogo galvos plovimo. Būna labai dažnai moteris ateina, vyrai taip pat ateina, sako, riebaluojasi plaukai, ar ne? Riebaluojasi plaukai, galvos oda, nesusitvarkau su šituo reikalu, kame problema. Ir išsidiskutavus, išsišnekėjus, pasirodo, kad žmogus tiesiog blogai išsiplauna šampūną. Ir natūralu, kad plausim rankas, blogai išsimuiluosim, kas atsitiks, jos bus tokios nelabai išvarios, ar ne? Taip. Man patinka tas jausmas, kai tu išsiplauni rankas ir jos tokios netgi traškančios, tokios atrodo maksimaliai švarios. Mums reikėtų principe labai panašių filosofiją ir idėją laikytis, kad mes galvos odai ir plaukams skiriame dėmesio taisyklingam išplovimui. Tai ką tai reiškia? Netgi rekomenduoja italai, kad mes plauname du kartus. Aiškia, vienu kartu mes išsivalom tos spurgus, o antru kartu plovimu mes naudojam šampūną tam, kad jau maksimaliai išvalyti tą galvos odą, kad jis būtų paruošta kondicionieriui. Tarp kitko, kondicionierius niekados nededama galvos odos, nes tai gali tiesiog apsunkinti plaukus. Yra tam tikrų momentų, tai kada galima dėti kondicionierių irgi ant galvos odos, bet čia dažniausiai ir geriausiai šiaip komunikuokit ir kalbėkite su kirpėjais. Taip. Gerai, ir dar vienas dalykas labai. Daug stomatologų ir higienistų burnos jau tikrai visiems Lietuvos žmonėms yra įgrūdę į galvą, kad
pastos reikia dėtis kaip žirnio dydžio. Taip, dabar apie šampūną, aš suprantu, nuo ilgio priklauso plaukų, bet pavyzdžiui, man, vat, mano ilgio plaukam, kiek reikėtų jūsų šampūno? Žirniuką. Irgi žirniuką? Irgi žirniuką. Nu, tai kiek aš čia naudosiu? Aš čia naudosiu pusę metų jį? Šitą, tu tokio dydžio būtent iš pasavimo produktą. Tik apasipažinau, kiek čia plaukus plaunu, kaip aš. Taip labai būna jokingas momentas, kada ateina pas mane žmogus ir nori pasikonsultuoti dėl būtent produktų, kurį teisingai įsigyti. Sako, aš jam pirmus tokius klausimus, tokius, nu, galbūt nepatogius klausiu. Taip. Sakau, kaip dažnai galvo plaunu? Taip. Tai žmogus taip dažnai išmuša, žinai. Jo, tai nu, dažnai tas žmonės tiesiog neklausia, ypatingai dar kai klausia vyras ir atrodo, kad nu, čia... Koks tau reikia? Koks tau reikia, šiaip iš principo. Tai kadangi tai yra produktai labai skalsūs, jų daug dėti nereikia, tai irgi dėl tos idėjos tvarumo visos, jie labai gerai išputoja, svarbiausia mums turėti gerą kontrastą tarp vandens, tai reiškia drėgnų plaukų ir būtent produktų. Kuo mes daugiau įsidėsim, tom greičiau ir geriau neįsiplaus plaukai. Supraskim tą momentą. Tai mums užtenka, nu, neturiu ant ko parodyti, bet, nu, jo, principė daug... Šaukštelė. Arbatinė šaukštelė, jo, jo. Aišku, kokie ilgio plaukai, bet jeigu ant tavo, tai netgi mažesnė negu arbatinė šaukštelė, tai užtektis pilnai. Nu, tai va čia dar vienas iš tų tvarumo, kad jo nereikia daug. Tikrai, ne? Tikrai. Gerai, kaip skaityti etiketes, nes mes irgi turime laidoje apie maisto produktus, kaip skaityti, kur gamintojai kartais manipuliuoja tam tikrais dalykais ir ką reiškia tam tikras ženklinimas. Visus ingredientus absoliučiai iki vieno mes matom ant buteliuko, yra vat, tarkim, jeigu tu čia turi, tai vat jie visi va čia yra surašyti. Taip. Mes natūralu nesame chemikai ir ten tokių labai įdomių žodžių yra prirašyta. Taip. Tai labai irgi faina ir netgi galiu netgi didžiuoti šiaip tokių tokių jų poelgių, kad jie visus ingredientus pas save viešai skelbia puslapį. Tai jeigu, tarkim, tu turi klausimų, iš kur čia tas ingredientas atėjęs, ką jisai daro, jeigu tau patinka gilintis iš tus dalykus, taip, tu tiesiog gali pas juos užeiti, tu matysi, iš kur tas produktas atkeliavęs, kam jisai yra skirtas, kaip jisai yra išgautas ir ką jisai daro plaukus. Atviri esate. Visiškai atviri. Dabar dėl pačios pakuotės dar, ne, jinai tokia atrodytų, kad nežinau, nėra tų ryškių kažkokių tai spalvų, nėra kažkokių tai įpakavimų, labai čia specialiai tai daroma, dėl, būtinai dėl tvarumo irgi. Dėl tvarumo ir dėl tos tokios idėjos, kad matytų geriau, kas yra produkte, o ne kas yra blizgučiai aplink jį. Tai mintis buvo tokia, tarp kitų irgi labai įdomi istorija, kad kai sugalvojo marketingo skyrius padaryti būtent tokius produktus, tai chemikai buvo susiemi už galvos, sako, jeigu mes rodom koks tai produktas, jisai natūralu, kadangi yra maksimaliai švarus, kiek tai yra įmanoma, jam gali daryti įtakos saulės spinduliai, šaltis, karštis ir taip toliau, gali tiesiog padėti keistis spalva, kaip pavyzdys, ir taip toliau. Tai labai yra įdomu, kad jie rado būdą, kaip padaryti, kad ir spalva nesikeistų, bet kad ir būtumėm maksimaliai atviri ir tokie, pavadinsiu taip angliškai, open visiems, kad matytų ne tik, kiek produkto yra įpilta, kas irgi yra labai svarbu, bet ir kaip tas produktas atrodo viduj. Ir pati idėja yra tokia, kad kalba ne pakuotė, kuri kaip ir tu pats kaip įdėmės yra tokia labai minimalistinė, bet kalba vidus. Cool. Ir aišku, šitą pakuotę aš dabar galvoju, čia galima, pavyzdžiui, čia man padažą, po to aš galėčiau susipilti. Be problemų. Pasakysiu tokią paslaptį, viešą dabar jau paslaptį, kad tarkim, kai mes išnaudojam indelį, produkto ant plaukų, kai tepamės, ar ne, tai jisai turi vis tiek, visi skirtingi produktai turi tam tikrą kvapą savo, tokį kaip ir prekinį ženklą savo kvapą. Tai kaip mes jį galim panaikinti, mes galim išplauti visų pirma, įdėti į šaldymo kamerą keliom dienom, kvapas pradingsta ir tarkim, aš ką darau, tai aš dedu jame prieskonius. Kiti, žinau, deda uogienės. Manau, kad tau būtų irgi visai faina įsipilti tarkim, padažą. Vidutiniškai kokia kaina produktų ir kodėl yra tokia? Tai kaina susideda nuo ko? Nuo daug niuansų. Visų pirma, tai kaip tas produktas pagaminamas, ir čia yra mano pagrindinis dalykas ir kertinis aspektas žiūrint į kainos atvejį. Ir kadangi, kaip ir minėjau prieš tai, kad yra labai daug natūralių ingredientų įdėta, labai daug yra daroma tyrimų, kad ne tik tai būtų Lietuvoje arba Italijoje šitas produktas yra veiksmus, bet jisai visame pasaulyje. Gaminama tik tai vienoje laboratorijoje, ar ne, tai reiškia, kad tą patį, kad nusipirksi New York'e, tą patį nusipirksi Lietuvoje. Tai tas labai yra smagu, kad netgi
būdamas Kupišky, tu gali plautis taip pat galvą tokių pačių tvarių produktų ir maksimaliai gerai padarinti plaukus, kaip ir tu plausis ir kažkur tai užsienyje, ar ne? Tai labai daug susideda iš, kaina susideda iš natūralių ingredientų išdavimo ir kaip jie tie produktai išgaunami. Nes natūralu, kad jeigu, tarkim, tu pirksi pomidorą parduotuviai ir jeigu tu produktai pirksi iš ūkininkų, kur žinai, kad tikrai jis jau užaugintas tvariai, naudojant labai mažai chemikalų arba iš visų nenaudojant, natūralu, kad kaina bus kitokia, ar ne? Tai šitas, tarkim, buteliukas kainuoja 19 eurų. Galbūt tai gali tiesiog taip pirmų momentų kaip ir išgazinti, ar ne? Atrodo, kad šampūną 19 eurų mokėti yra ganėtinai nemažai, bet iš kitos pusės žiūrint, mums jo šito produkto užtenka minimum 3 mėnesių. Kaip pavyzdys, tarkim, mano draugė, jinai yra su, buvo su va tokio ilgio plaukais, prie pat čia, tai jinai naudoja būtent tokio dydžio šampūną, ne didesnį, ne mažesnį, 3,5 mėnesių. Tai kai tu įsidalini į dienas, kaip tu dažnai plauni, tai kažkaip tai labai greit atsiperka ir tu plus, ką tu darai, tai tu skatini, kad ir gamta būtų švaresnė, ir tavo plaukai būtų gražesni. Rodžiu, visa tokia visuma susideda ir, manau, ta kaina patoptas tokia tiesiog atsiranda, kad... Kad net plaudamas plaukus, tu jautiesi tvaresnis. Ir matau, kad yra kietasis šampūnas, vienas iš naujesnių dalykų. Aš iš tiesų girdėjęs apie jį, bet niekada nenaudojęs. Taip. Kas tai yra? Tai yra, visų pirma, man jis labai panašus kaip sviesto pakuotė. Taip. Nu, iš tikrųjų, ne tik tokia šiek tiek gal sumažinta, bet tokia kaip sviesto pakuotė. Tai mintis, sukuriant šitą produktą Naminius, buvo tokia, kad dar labiau skatinti tvarumo idėją. Ir mintis kokia yra? Atkreipkite dėmesį, kad mes nenaudojam visiškai jokio plastiko gaminant šitą produktą. Produktas į ką yra įviniotas, tai yra iš perdirbto popieriaus. Ir mintis yra kame, kaip mes jį naudojam, kaip ir įprasta muilą. Dažnai žmonės tokie, kaip irgi vienas iš mitų, turi, kad šampūną šitą paimam ir trinam į galvą. Ką mes padarom, tai mes tiesiog suveliam plaukus, jums tiesiog yra labai sudėtinga jį išsiplauti. Ir plus plaukai būna suvelti, tai aiškia, labai ilgai užtrunka laiko, kad mes jį galim išsiplauti. Kai mes jį teisingai turim naudoti, įsitrinam rankose, pasidaro putos ir tada įtrinam į galvos sodą ir plaukus. Šlapi delnai. Taip. Ir tada įtrinam ir tada įtrinam. Visiškai teisingai. Tai mintis buvo padaryti produktą dar labiau tvaresnį. Ir italų manimo, tai čia yra tiesiog visų šampūnų ateitis. Aš ir toliau gaminsiu tvariau ir darysiu viską, kad mes tvariau gyventume, o jūs iš savo pusės tada darykite viską, kad lietuvių plaukai, juos beplaunant, irgi būtų ne tik plaukai tvarus, bet ir aplinka. Taip, ačiū labai už palinkėjimą, manau, labai tiesiai taikinį pataikinį. Gerai, ačiū labai, ačiū. Ir nepamirškite, kaip visada, kiekvieną sekmadienį mes susitinkam pakalbėti apie tvarumą. Iki. Iki.